Mes padėjom tūkstančiam plaukų. Mes esam grožio srities profesionalai ir darome sudėtingus dažymus. Tai yra, dirbame su įvairiausiais plaukais, ir su sausais, ir su blonduotais, ir su garbanotais, ir su natūraliais. Ir mes žinome, kas veikia, kas yra sveikų plaukų rinkinys. Tai yra labai paprasta. 1, 2, 3, 4. Ir aš iš karto pasakysiu, nuo bestsellerio. Top produktas mūsų grožio salone. Aš jį vadinu kaip daktaras. Tai yra kaukė plaukam su 5 namų ritualais, kurią galima įtrinti į galvos odą ir į plaukus. Jis ne tik tai plaukus atstato, bet ir galvos odą. Kodėl aš tai sakau? Nes jau per 7 metus aš girdžiu tūkstančiai klientų atsiliepimų, ne tik tai aš, bet ir komanda. Mes girdim, wow, tikrai padėjo, bet iš pat pradžių žmogus, kai būna šaltas, jis nesupranta, ar tikrai padės. Todėl mes papasakome apie 5 ritualus, tai yra kaip tai naudoti, ir jisai po to pritaiko ir sako, wow, tikrai padeda. Iš pirmo karto pajusite savo plaukus kitokius. Ir tada klausia, o po tos kaukės, ar reikia kondicionieriaus? Ne, tai yra numeris 2. Kondicionierius yra numeris 2 po šampūno. Tai yra labiau, jeigu pasakyti trumpai, tai šampūnas ir kondicionierius, tai yra daugiau trumpaplaukiam arba tom, kas skuba. Tiesiog išsiplaunu ir uždedu kondicionierius ant 3 minučių ir viskas, skubu. O jau kaukė yra must have, toks, privalai turėti. Kaukė namuose, kurią užtenka naudoti 1 kartą per savaitę, maksimaliai 2. 2, jeigu plaukai garbanoti, žili, ar labai sausi, ar labai dažyti, ar nori užsiauginti, ar labai stipriai skilinėja galiukai, tai užtenka 2 kartus per savaitę panaudoti kaukę ir plaukai tikrai wow. Ir sekantis bestselleris, tai yra purškiamas kondicionierius su apsauga nuo karščio. Aš daug girdžiu labai gerų atsiliepimų. Koks fainas, koks lengvas. Yra tokie klausimai, ar galima naudoti ant šlapių ar ant sausų plaukų. Tai kiek ir ant šlapių, tiek ir ant sausų plaukų. Galima jį tiesiog purkšti, dulksna visur ant plaukų ir jie yra tokie švelnučiai. Nesuriebina, neapsunkina, nes Enzo Organic pagamintas be silikonų. Natūralus produktas. O dabar trumpai, šampūnas, tai kokį jūs pasirinksit? Aš pastebėjau, kad klientės, jos dažnai keičia šampūnus. Tai tokio nori, tai tokio, kas nori daugiau volumų, kas nori daugiau žiliem plaukam, kas nori daugiau sausiem plaukam, kas nori normaliem ir taip toliau. Mes visko turim. Su šampūnais dar pakalbėsime. Čia yra kasdieninė priežiūra. Aš padariau netgi tokį plovimo protokolą, kaip teisingai plauti, nes patikėkit irgi, ne visi žino, kaip teisingai reikia plauti, kad reikia plauti su pirštų pagalvėlėm ir trinti galvos odą, o ne plaukų galiukus. Toliau yra kondicionierius, vėlgi čia yra skubukiam. Kai tu skubi, užsidedi ir nuskalauja ir viskas į darbą. Bet jau kai aš turiu laiko, tai va čia ir yra tas produktas, kada aš savo skiriu laiko, uždedu ant plaukų, palaikau jį ir aš pasidarau savo tokį kaip giluminį maitinimą. Labai gera kaukė, rekomenduoju kaip profesionalas, man už ją negėda. Dėkoju, kad klausėt.